склонение друг с президентом. Господи, не ожидайте. Сейчас команды потерял. Это на клетку на стринке. А что не он это шкур, где видит? И Голдена. Шкалка. Пятый за шкур. Минска команды. Daugiausiai taškų surinko Maksim Šešiolika. Švedas užmeta kamuolį, įspūdingas dar vienas dėjimas. Morosevičius stambiu planu. Iš pradžių puikus Ramūno Šiškausko blokas. Greita. Parodykštės svečių. Ataka užmesta švedo kamuolys. Pritraukė prie savęs švedas dešimtąjį numerį. Poršiuką. Erdvės atsivėrė Morosevičiui. Ir šis triškinės dėjimų padėjo tašką pateikintas Valantėvičius. Rekordinės tą pergvarą, bet jis yra svarbu. Ar tai pasitiks, bet teoriškai dar įmanoma jau svarbus bus ir taškų skirtumas. Po mūsų savo susitikimą dėl to, kad kažkai paskutinės sekundės, nors skaičiausiai, kad to skaičiavimo, to matematinio skaičiavimo ir neprireiks. Laikoma, kol dar teoriškai įmanoma, reikia žaisti iki pat paskutinės sekundės. Priminsiu dar kartelį po šių rungtynių, matysite Sportieną savaitgalį, ten sužinosite, kad laimėjo fanų balse Žalgirio pakabukai ir užrašų knygelę. O rytoj vieningosios lygos transliacijos 14:15 tikro prieš Vilniaus Lietuvos rytą, 16:00 jau tiesioginė transliacija, Maskvos srities Chimki su Talino Kalevu. Šiandien dviguba dublė, atvykęs krepšininkas, 10 atkovotų kamuolių, dabar 13 taškų Kingo sąskaitoje, pats naudingiausias Minsko ekipoje žaidėjas ir viskas. Jau nebeatakuoja svečiai, 75-62. Toks yra rungtynių galutinis rezultatas. Penktoji CSKA pergalė iš eilės vieningoje lygoje, o Minskas patiria trečiąjį pralaimėjimą šį sezoną. Rytoj vieningoje lyga sugrįš į Sportieno eterį, dabar laikas Sportieno savaitgalį. Pavanom, 6.5 metus. Čia, kad yra.